penkios ir dvidešimtosios. Prasižengti nevalia, Žemaičių reikia kreatyvumo. Zigmantavičius pataiko kosminį. Dirbo trečiąjį kėlinį, dabar jie vėl yra ant parketo. Zigmantavičius, Danusevičius ir Rinkūnas žemų penketų, bet tikro centro žaidžia. Svečiai tikro centro neturi. Netimas netaiklus. Zigmantavičius nesiryžo forsuot. Vienas prieš vieną, įveiktas Ignas Vaitkus. Kaip jums, Martynas? Jomantas. Ant parketo, ką tik pasirodė, Martynas Zigmantavičius. Jo rankose buvo kamuolys. Iš toli paskutį. Labai gražų perdavimą bandė atlikti. Tai būtų dešimtasis asistas šiuose rungtynėse. Šiumbrys Zigmantavičiui. Zigmantavičius meta pats ir pataiko tolimam. Metimai pasiekia tikslą. Zigmantavičius. Labai geras perdavimas ir nemažiau. Urbanas apie savo komandos žaidėją. Zigmantavičius iki galo. Kietai Paliukėnas iki galo įveikia Giedrius Staniulį. Labai protingai dabar sužaidė Paliukėnas. Irgi toli nepagrindinė ranka išnešė kamuolį. Vinskas tiesiai į medį. Džiugas Lavinskas dar kartą atsilaikė Dzukyje. Zigmantavičius vienas iki galo. Iš eilutės Martynas Zigmantavičius. Metrikis. Aštrus kampas pro šalį. Metrikis Griciūnui nepavyksta. Martynas Zigmantavičius kontratakoje dviejų ketvirtų numerio akistatoje. Rubitas labai sunku metimą atlieka per Matą Jūciką. Jūcikas stovėjo gynyboje. O čia Zigmantavičius į priekį. Ta... Į sezoną. Į drąsį galima laisvą palikti prie tritaškio linijos. To dar kartą galime įsitikinti. Žauskas puiku. Susikeitęs gynyboje. Lusas rehabilituojasi. Dėl tų nepataikytų baudų kairė ranka. Pelnė 8 taškus. Taip pat kaip ir jo brolis. Lygiai tiek pat. Domantas Vilys. Meta dievui langus. Pabėga Zigmantavičius ir... Taiko svarbu tritaškį po ilgos Žalgirio tylos polime. Zigmantavičius stumdosi su Jokubaičiu. Kaip drąsiai. Zigmantavičius randa spragą, viskas padaryta gerai, pataikyti nepavyko Zigmantavičiui. Grįžtame į Lietuvos sporto ir rekreacijos centrą, ketvirtis prasideda šiau. Dažnai išsirinka geras pozicijas gynyboje, vėl matome gynybos dvigubinimą. Zigmantavičius, dėtingas metimas kairė. Dzūkijos persvara gali būti rekordinė, jeigu rezultatai pavyks baigti ataką. Zigmantavičius veržiasi. Koks sunkus metimas. Ir čia ties klaidos riba sugeba išbalansuoti Dzūkai. 3, 2 atakai Martynas Zigmantavičius. Pakankamai aukšto lygio. Jis su metimais iš tolimesnės distancijos reikia padirbėti, bet čia Martynas Zigmantavičius. Pagūkarpa. Leidžianti ir vėl kiek lengviau atsikvėpti, tačiau per ilgai lengvai atsikvėpinėti tikrai nereikia, nes Martynas Zigmantavičius žaidžia tik po 11,5 minutės, tačiau turi puikų startinį greitį. Vėl atbėga Petrilevičius statyti užtvaras. Klysta Branko Mirkovičius ir 4. Netrodė, kad dabar Crawfordas norėjo atiduoti kamuolį. Tai buvo metimas į krepšį. Zigmantavičius, Jucikas Alejupas, sugadintas 100% taiklumas, Kučas. Pirmoji bandymų ne, antro bandymo nėra. Atstovėja Matas Jucikas, vėl bėga, kai bėga Dzūkija. Žais dabar Zigmantavičius nėra nei Vytenio Čižausko, nei Paulius Danisevičiaus.
Masturija gerai, gerai dabar bandė AIS gynybą pritaikyti ir uždaryti aikštės kraštę Danisevičių. Pradės ilginti atakas, dabar jau Uostamiesčio ekipa, Dzūkai pradės forsuoti. Danisevičius pasirengęs sugrįžti. Jo, man tas iš eilutė. Čia pražanga, jokios žalos iš esmės nepadarė Dzūkijai. Jo, man tas. Ir... Vėl susikeitimas. Dabar jau Domarkas ateina Pacevičiui į pagalbą. Puikiai! Penktoji, jau pasvaliečių klaida šiose rungtynėse. Jūcika. Baudos aikštelė nebuvo, prie Zigmantavičiaus lieka Džordžio Gagičius. Nešu greičio pranašumą Martynas turi, įmestas kamuolys ten Staniuliui ir šis Alesas prieš Jesaitį. Netikslus perdavimas, dar viena greita Dzūkijos ataka, Danisevičius. Brandaus žaidimo, dėl to sudėtimi pajėgesnė komanda yra Juventus. Nelygintinai. Zigmantavičius. Jūcikui pepa kad... Serija, su kuria Rytas žengia į šią dvikovą. Dabar jau vėl ima atrodyti. Dabar prideda ir dar du taškus į savo sąskaitą. Perimtas kamuolys Zigman. Taip reikia įvairovės Dzūkijos puolime. Vieną detalę pamatėme. Jo man to žaidimą ant uselio nugara prieš... Tolimą metimą Martynas Zigmantavičius jį ir pataiko. Tik pasirodęs ant parkieto. Čia dar ir... Apsiginti pavyko... Taip, toliai atšokęs kamuolys. Jeigu taškus pelnys Neptūnas, galėsime sakyti, kad net labiau apsimokėjo pramesti tą baudos. Mes tą kamuolį labai jau lietai išmetė kamuolį Dzūkijos vidurio polės, Zigmantavičius.